Labas rytas, na, kaip matot, mano veidas nefokusuojamas. Nenori sifokusuot. Čia yra autofokusas. Ir nežinau net ką daryti su šitą kamerą. Ta prasme, matot kaip sufokusuotas pastatas mano dviratis. Gerai, aš dar kartą paspaudžiu ant savo veido. Gerai, dabar jeigu paspaudžiu ilgiau fotografavimo mygtuką, truputį susilaikymu. Iki pusės. Nieko. Ta prasme. Nefokusuoja veidą. Į tolumą sufokusuoja. Bet veidą nefokusuoja. Ta prasme, mano senoji kamera yra geresnė už šitą. Ant šito dalyko, ant fokusavimo. Tai nežinau ką daryti. Manau reikia grįžti prie savo senuko. Arba dar sakė yra update'as. Yra update'as šitai kamerai. Nu, ta prasme, galima atsisiųsti iš Canon'o puslapio. Ir gal tas update'as, nes tipo Canon'as dirba ties tuo, žinai. Nes labai daug nusiskundimų. Nu ir aš, žinoma, man kaip pasakė, išsirink kamerą, aš tai dar net nespėjau kažką paguglinti apie kas yra šiai dienai geriausia. Tai, ką žinau, galbūt trečia serija nauja išleista bus gerai viskas. Na, bet matot, mano veidas dar nefokusuojamas. O jau stoviu čia minutę. Nu ką, bičiuliai, atsisėdau čia nais degaliniai ir daug priskaičiau. Keno puslapių, forumų. Visko priskaičiau dabar čia internete ir ką įsiaiškinau, kad šitos kamerytės autofokusas yra katastrofa. Ir aš tą pilnai supratau per dieną, per pusdienį arba per valandą. Šitos jau net sako, kurie blogas autofokusas, bet aš sakyčiau, kad visai normaliai čia dar šitą kamerytę dirba palyginus su naujaja. Viskas joje gerai, bet autofokusas tragedija. Tai principe aš manau geriau filmuot su taškeliu ir dar kažkom, negu filmuot nesufokusuot, nes filmuot nesufokusuot tai tas pats, kas nieko nenufilmuoti. Tai žiūrėjau, kaip geriau išspręs šitą problemą, nes, nu, aš turiu naują visišką kamerą, kurios, nu, neįmanoma naudoti. Tai Canon'as parašė, pats pareiškė, gavęs daug skundų dėl tos kameros. Ir šio mėnesio gale išleis update'ą, kuris instaliavus į kamerą, bus panaikintas, ta prasme, pagerintas autofokusas ir ta problema išnyks. Tai iki mėnesio gal, tai čia nu, 20 dienų. Ir kitas koks būtų variantas, aš turiu čekius viską, rytoj pasieksiu Helsingborgą, po ryt ryte. Ir Helsingborgė atvažiuoti prie Medijos Market į tą parduotuvę ir bandyti gražinti kamerą. Ir arba jie man gali, aš prašyčiau, arba atiduoti pinigais, arba keisti į kitą kamerą. Kita kamera tai būtų arba šita nauja, arba Sony RX107, bet prie jos man dar reikėtų prisidėti 380 €. Bet ten tai tikrai žvėris, kiek aš augo apžiūrėjau, viskas čiki piki ten su jie. ND filtro neturi, bet aš kadangi autofilmuoju, tai ne kažkoks didelis dylas čia, baika. 4K taip pat, mikrofono džekas, nu visi kiti bairiai, autofokusas kosminis. Tai va tą kamerą nebent įsigyti, bet ta parduotuvė neturi tos kameros. Pasižiūrėjau jų webe, tai tada geriausias atvejis būtų gauti pinigus už tą kamerą, savo dasidėti ir kitoj parduotuvėje nusipirkti. Bet jeigu man negražins nei pinigų, nei norės pakeisti, nes aš neturiu dėžutės. Dėžutį išmečiu, nu, ką aš žinau, nepagalvoju, o dėžutė man tasytis, tai belio koks tūris. Bet aš visus dokumentus viską turiu,
kodai yra ant kameros, tai tikrai suprastu, kad tik gavau tą kamerą. Ir jeigu nenorės gražinti, tada beliks vienas laukimas, tikėtis, kad Canonas išleis tą update'ą softo ir išeis update'intis tą kamerą. Nes jeigu ne, tada visą likusią kelionę toliau su šitą filmuosiu, nes nu, nesufokusuoto vaizdo man tikrai nėra noro filmuoti. Tai va tokios va dilemos ir tą aš turiu susitvarkyti, nu, ta prasme, kol esu Švedijoje. Nes kai jau įvažiuosiu į Daniją, jau būsiu visiškai bejėgis su savo čekiais visais ir panašiai. Tai dabar šią dieną filmuoju su savo senuku Canonu, o rytoj spręsis ateitis naujosios kameros, kaip bus. Iš dalies norėčiau to Sony, bet nu sakau, aš man kaip pasakė, kad rinkis kamerą, aš tikrai neturėjau laiko pasidomėti, kas yra šiai dienai optimaliausia ir geriausia rinkoje, nes prieš metus domėjausi intensyviai, kai rinkausi šitą kamerą, bet po to nu kažkaip nereikėjo. Tai jo, tai biškį prašoviau. Shit happens. Bet kokiu atveju, viskas dar yra gerai. Važiuojam toliau. Lietus silpnai lyja. Ir vėjas nėra labai stiprus. Nu, toksai tikrai nenorvegiškas. Einam į kelią. Žolytė pardavimui. Nebijokit, čia ne golfo laukas. Nu, nėra pabijot. Tai buvo auginama jinai. Kiek tau reikia? Atspjauni. Čia turbūt už kvadratą. Jimi. Ten kai kur buvo jau atpjauta. Čia dirbami laukai. Ir visur smirda šūdu. Nors IKA skaitosi viena brangesnių parduotuvių Švedijoje, bet jos dažniausiai yra mažesniuose miestelės ir būtent aš pro tokius ir važiuoju, o visos didesnės parduotuvės, kurios yra ir pigesnės, yra daugiau didmiesčiuose arba prie didmiesčių ir man pačiam net smagiau ir saugiau palikti prie tokios mažos krautuvėlės, maža miestelį, negu kažkokiam didmiesti prie didelio prekybos centro. Ir nu vis tiek judu link pietų, kuo piečiau, tuo pavojingiau. Dabar esmė, nu aišku, dar Skandinavija čia baika, Švedija baika, manau Danija taip pat baika, bet nuo Vokietijos jau viskas, rakinsiu dviratuką prie palapinės, tai reikės po truputį pratintis. Dabar užšokau pasiimti kažkokio gėrimuko ir bandelių su, nes varškės turiu, tai kažką tik papildomai, nes jau skrandis burzgė. Na ir šiandien pietus, švediška varškė su norvegiška uogienė, švediškos bandelės, taip pat bus su norvegiška uogienė ir gal vieną batonėlį suvalgysiu. Jo, papa. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I play for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a važiuoju prieš eismą, gal nenubaus policija. So I can do a dance and make us both forget. Only
need to start it up and play it out again. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a light and there's a fun coming out of me every time I see. Taigi, atvykau į Miolės miestą. Jisai nelabai buvo pagal mano maršrutą. Jis labiau man kokia 20 km į šalį nuo mano maršruto, bet kažkaip norėjusi aplankyti šitą ragą ir uostamiestį gražų miestelį. Dabar yra 7 vakaro, saulė palydėta ir nuvažiuota 106 km. Neblogai. Per lygiai 6 valandas. Not bad. Tai čia negalvokit, kad aš taip jau čia žiauriai skubu. Tiesiog tai yra mano normalus tempas. Aš tokiu tempu važiuoju. Tai jūs galvojate pripratę, kad aš Norvegijoje vos po 60 km judu. Ne, bet tai buvo Norvegija, o čia Lietuva. Čia galiu tempą laikyti ir toks mano pajėgumas. Tai 100 km per dieną, sakyčiau, visai normalu man. Atvykau į tokią kavinukę, pizzeriją, tiesą sakant, vienintelė dirbanti dabar šiuo metu, dabar yra 7:30. Tai čia kavinukė sumontuota, primontuota prie gyvenamo namo. Ir čia visur puodinės, keramika, rankų darbas viskas, tenais yra dirbtuvės viduj pastate. Ir kitam pastato gale kepa picas, žodžiu, žiauri faina aplinka ir latino muzika groja. O aš rosetės niekur neradau, bet mano kompas pilnai užkrautas. Pabuvau, prisėsiu, dabar ten daug žmonių prie kasos, tai nieko neužsisakinėjau, gal po to pasimsiu kokį gėrimą. Ir gal sumontuosiu vlogą, nes dirba tik 9 vakaro. Bet aplinka tokia gerulė. Va, draugelių yra. O po to lėksiu. Lėksiu kur nors ant kranto statytis palapinę. Vlogas sumontuotas ir dar viena naktis prie Šiaurės jūros. Mėnuliukas tuoj bus pilnatis už kelių dienų matosi. O aš čia nieko nesimato. Atvažiavau nuo miestelio. Ir čia ant žolytės pasistatysiu palapinę. Liuks vaizdelis, liuks tokia ramuma. Prie tokio oro ir tokių garsų taip ramiai miegu. Kaip kūdikis. Taip atvažiavau čia, kai pasistačiau palapinę, viską ir taip galvoju, kad nu kažkas ne to. To pasižiūrė 10 laipsnių. Lauke buvo 10 laipsnių. Na, būna tokių kraštutinumų ne tik Norvegijoje saurais, bet ir va Švedijoje. Iš -4, bam, į 10 laipsnių. Tai aš tokiu metu jau pripratęs, kad 0 laipsnių būna. Tai šilta. Šilta, žiauri, šilta. Kokie šiandien skaičiai? 108 km numinta. 108. Tai žodžiu, visai neblogai. Ir einu ilsėtis. Patarčiau jums tą padaryti. Ir rytoj vešim kamerą.
kas priims. Iki.